vakaras į jūsų protus ir širdį. Beldžiasi patriotai, kurie niekada nenuslėps nuo jūsų tiesos, nepasidės kompromato į stalčių, kad išmestų politinės kovos įkarštį. Ne, mūsų darbas yra įspėti jūs laiku, o dažniausiai tai būna visai nelaiku, nes tuo metu jūs tik tai įsimylit ką nors, o mes tai pist ir papasakojam. Praėjusį penktadienį Gabrielius Landsbergis paviešino prieš rinkiminius susitarimus su Sauliumi Skverneliu ir Ramūnu Karbauskiu. Esą buvo iš anksto sutarta, kad koalicija sudarys jie su liberalais. O pirmas naujai susirinkusio Seimo darbas, tą konservatoriai džiugiai paskelbėjo po pirmo rinkimų turų būsęs Vytauto Landsbergio paskelbimas pirmoji faktinių valstybės vadovų. Revanšas turėjo būti saldus ir greitas, bet taip kruopščiai statytas kortų namelis ėmė ir subirėjo. Ir prasidėjo tai, kas atminties nepraradusiems žmonėms sukėlė nemalonius šiurpoliukus. Taip skaudžiai Vytautas Landsbergis buvo pralaimėjęs tik dar vieną kartą. Ir tada Lietuva buvo panardinta į košmarą, kuris galėjo baigtis nepriklausomybės praradimu. Taigi, laikykitės už stalų, kaip elgiasi Vytautas Landsbergis, kai jam nesiseka. Tesinys po reklamos. Tauta apsiriko, netos išrinko, čia tokie ir anokie, jie Lietuvą nuves ne tuo keliu, nuves į rytus. Puolimas, pavyzdžiui, posėdžių salėje buvo milžiniškas, o mano padėtis kaip Seimo pirmininko, arba aš pradžių laikinę einančio Seimo pirmininko pareigas buvo tokia, kad aš buvau vienas kaip pirštas. Taktinis dalykas labai paprastas. Ką darydavo? Vilkint, pertraukas kelt. Tautoje tas išsipursnojo iki sprogdinimo ir šaudimo. Tai matyt, tada jie ir sugalvojo vienokius ar kitokius fokusus daryti. Aš esu objektas. Bet ką jūs galite pasakyti tiem, kurie teigia, kad... Suka. Kėdė pati turbūt suka. Čia jūs. Ir vadinasi, reikia žaisti pagal taisyklės. Taip. O pagal taisyklės yra nugalėto, žinoma, vėl ne tas, kuris turėjo būti kaip ir 92 metais, bet ką padarys, jo vieną kartą pasimokė, tai turėtų ir dabar pasimokyti. Buvo 10 pervedimų į jos asmeninę sąskaitą. Man čia yra seniai pamirštas reikalas ir nenoriu jokių intervų. Tos klaidos netrodė įpiktybiškos, jį jas pavadindavo išsiblaškimo rezultatu. Šiai dienai yra išieškoti tik 29 eurai su centais. Tai kodėl taip yra, kodėl nepavyksta 3 metus išieškoti skolos? Ir tiesiog ji nesiginčiojo, jinai neprieštaravo, jinai pripažino savo kaltę iš karto. Taip aš pasiėmiau tuos pinigus. Ko pasimokėte iš tų visų istorijų? Nežinau, žinokit. Naujos kartos šuntai, kurie gali išgelbėti žmonės, sakykime, širdies kraujagyslių ligų atveju. Ir ko tai pasaulis pasikeis, kai jūs va šitą padarysit? Tai yra tiesioginis progresas. Tai kodėl skiriasi 20 kartų uždirbamos pajamos? Tai yra maždaug 5-600 eurų alga, kur studentas, būdamas tenais, gauna daugiau, ta prasme, negu mokslininkas. Mano kolegos, tie, kurie yra šviesesni ir nori geresnio gyvenimo, išvažiavo. Tikrai nemažai, juntamai. Sakysim taip, išvažiuoja šviesiausia. Draugiškas, šmaikštus, pasiaukojęs, kad jūs turėtumėt laisvę. O, žiūrėkit, Vytautas Landsbergis! Toks Vytautas Landsbergis atgimė jaunai Lietuvos kartai, kai Tėvynės sąjungos vadovu tapo jo anūkas Gabrielius. Tas romantizuotas Landsbergis ir jo įvaizdis kartai gimusiai jau nepriklausomybės metai nesukėlė jokių įtarimų. Ketvirtis amžiaus valdžioje leido pasirūpinti, kad iš nepriklausomybės kovų istorijos būtų eliminuota didžioji dalis jos dalyvių, o Landsbergis liktų vienas, kuris atsilaikė prieš Kremlių. Tie, kurie kūrė valstybę, tačiau buvo nepaklusnus, pavyzdžiui, Kazimiera Prunskienė, ar Romualdas Ozolas, Bronislovas Genzelis, ar Vytautas Petkevičius, buvo marginalizuoti, paskelbti sovietų agentais, tai yra vidaus priešais, prieš kuriuos jis taip pat atsilaikė. Istorija buvo perrašinėjama vienam žmogui ir paskutinis to perrašinėjimo užtvirtinimas turėtų įvykti visai netrukus, susirinkus naujam Seimui ir paskelbus Vytautą Landsbergį pirmuoju faktiniu valstybės vadovu. Taip melas bus įtvirtintas įstatymu. Jums įdomu kodėl?
Ogi todėl, kad tam žingsniui iš Lietuvos istorijos teks dar padirbėti, tai yra išbraukti net 3 metus. Kai Vytautas Landsbergis pralaimėjo pirmą kartą ir per 1 metus dalis visuomenės buvo taip radikalizuota, kad prasidėjo laikotarpis, kurį šiandien galima drąsiai vadinti lietuviškojo terorizmo laikotarpiu. Sprogimai, politinė žmogžudystė ir kariuomenės maištas. Česlovas Juršėnas per tuos įvykius nukentėjo nedaug. Landsbergio gerbėjas, tuomet vadintos mėgstosiomis beretėmis, jam sudaužė 2 sakinius. Paaiškinkit žmonėm, kurie niekada nėra girdėję to dalyko, kas tai buvo? Parlamentinė rezistencija. Labai elementariai. Grupė aukščiausiosios tarybos deputatų, vadovaujami pirmininko, išėjo posėdžiauti kitą salę, tai yra į tuo metu vadinasi prezidiumo. 1992 metais tas, kuris nori vadintis faktiniu valstybės vadovu, neteko galios valdyti valstybę, kai nuo jo nusisuko didesnė dalis parlamento narių. Tai yra, kai parlamentas, kuris ir vadovavo atkurtai valstybei, pasakė Landsbergiui ne. Aiškiai, tai mažumai nepatiko. Ir nekartą buvo kalbėta, kad va štai Seimas nuėjo ne tuo keliu. Pavyzdžiui, netgi buvo toks oficialus gąsdinimas, kad mums neduos tarptautinis valiutos fondas kreditų. Kodėl? Todėl, kad ateina ne tie. Ateina buvę ten tokie ir anokie prieš akiai su Brazausku. Parlamentinės daugumos praradimą Vytautas Landsbergis, kaip ir dabar, vadino šliaužinčių perversmų. Grasino, kad be jo valstybė vėl grįš į Rusijos glėbį, kad Lietuvoje liks Rusijos kariuomenė. Kiek paposėdžiavę 2 salėse, tada parlamentarai nusprendė skelbti iš ankstinius rinkimus. Visai kaip dabar. Landsbergio flange buvo mažai abejojančių, kad laimės jie. Jie buvo pasiruošę laimėti be jokios kalbos. Pirmam turė ir staiga. O kaip reagavo? Prašau? Kaip reagavo? Taip pat kaip dabar? Tai žinoma reagavo blogai. Nes veidų papirinkė. Tauta apsiriko, ne tuos išrinko, čia tokie ir anokie, jie Lietuvą nuves ne tuo keliu, nuves į rytus, į Maskvą, taip toliau, čia žinomi draugai, vėlgi tas pat Brazauskas ar aš, ar Berezovas, reiškia visi blogiečiai. Taip. O po to antras turas. Ir viskas užantspauduota. Ir mes vieni turim daugiau negu pusę Seimo. Vieni. Tai yra žymiai daugiau negu dabar valstiečiai. Žymiai daugiau. Štai tada ir prasidėjo tai, kas iš tiesų tik palankaus Lietuvai likimo dėka netapo sugrįžimu į Rusijos glėbį. 1993 ir 4 metai įeis Lietuvos istorija kaip lietuviško terorizmo metai. Apie valstybės perversmą buvo mintijama atvirai ir plačiai. Na, sakysim, 92 metų pabaigoje liūdnai pagarsėjęs Lietuvos aidas išspausdina vieno intelektualo, ne šiaip kokio tai tenai žurnalistėlio, o intelektualo vedamą į straipsnį, kaip buvo tada vadinama, arba redakcinį straipsnį, kuriame nagrinėja štai tokią originalią temą. Ar pateisinamas perversmas prieš teisėtą valdžią? Aš šitą paskui buvau pasikabinęs į savo karikatūrų lentą, greta visokių karikatūrų, apie mane įsikraipimų. Nu, vėl aš nenoriu minėti. Žodžiu, va tokios mintys buvo, visiškai atvirų tekstų. To teksto autorius Saulius Stoma, tada valstybės laikraščio Lietuvos aidas redaktorius, vėliau nuteistas už finansinius pažeidimus tų pačių konservatorių iniciatyva. Beje, stebinti šalies, tai atrodo netgi kaip taisyklė. Vytautas Landsbergis ir jo artimiausia aplinka nėra linkusi ištiesti ranką tiems, kurie kadaise dėl jų aukojosi. Bene skaudžiausiai tai pajuto Lietuvos savanorių Kauno rinktinė, su Landsbergio vardu lūpose, pasitraukusi į Pakaunės miškus ir laukusi kvietimo žygiui į Vilnių. Tų įvykių kulminacija buvo tilto per Bražuolės upelį susprogdinimas, prieš pat tą akimirką, kai jo turėjo važiuoti keleivinis traukinys iš Rusijos. Prokuratūra tą bylą numuilino, nors jos dokumentuose yra įvardinti konkretus maištavusios Kauno savanorių rinktinės savanoriai, kurie tai padarė. Cituoju. Iki teisminio tyrimo metu nustatyta, kad 1994 metų rudenį, 2 savaitės iki geležinkelio tilto per Bražuolės upelį susprogdinimo, savanoriškosios krašto apsaugos tarnybos Kauno rinktinės 213 ir 14 kopų kapavietėse, savanoriškosios krašto apsaugos tarnybos Kauno rinktinės Aleksoto kopos vadas Algimantas Sidaravičius pasiūlė savanoriui Mykolui Dudoniui susprogdinti geležinkelio tiltą ir tuo pačiu duoti Rusijai žinę, kad per Lietuvą nevyktų Rusijos karinis tranzitas.
O jeigu bražuolė būtų pasibaigę, ta prasme, jeigu ne ta moteriškė su raudonu chalatu? Tai moteriškiai tikrai priklauso ir pagarba, ir jai reikia žemai nusilenkti. Kai jinai pastebėjo ir sustabdė traukinį. Žinoma, jeigu traukinys būtų garmėjęs, tai... Čia būtų visai kitai pasisukę. Taip, be abejo. Be abejo, tada visko galėjo būti. Ne tik tai, kad mums būtų apkaltinė, kad čia mes nesužiūrėjom, bet ir gal būtų buvęs pretekstas toliau veikti. O jūs žinot, kad... Neoficialiai girdėjau visokių kalbų, bet aš negaliu šito pasakoti, negaliu patvirtinti, kadangi aš neturiu įrodymų. Sprogmenys prie tilto atvežė kariškiai. Savi, ne kokie nors KGB ar Kremliaus agentai. O tie, kurie irgi manė, kad Lietuva turi grįžti į teisingas rankas. Tiesa, tos teisingos rankos ir teisinga širdis niekuomet neprisėmė atsakomybę už lietuviškųjų teroristų veiklą. Tačiau asmeniškai globojo vieną Seimo narį iš Kauno, kurį teisėsauga įtarė konsultavus, kaip tinkamai padėti sprogmenis po automobiliu, kuriuo į savo paskutinę kelionę važiavo bražuolės sprogdinimą tyręs saugumėtis Jūras Abromavičius. Tuo tarpu Seime vyko kitoks – žodžių ir procedūrų karas. Puolimas, pavyzdžiui, posėdžių salėje buvo milžiniškas, o mano padėtis kaip Seimo pirmininko, arba iš pradžių laikina einančio Seimo pirmininko pareigas buvo tokia, kad aš buvau vienas kaip pirštas. Dešiniųjų puolimas tada buvo kaip krepšinyje per visą aikštę ir per visus keturis kėlinius. Ir šitą reikėjo atlaikyti. Aš džiaugiuosi, kad aš ir mano kolegos atlaikėm. Visokių priemonių ėmėmės. Kokių? Taktinių dalykų. Taktinis dalykas labai paprastas. Ką darydavo? Vilkint, pertrauką skelbti. Tautoje tas išsipurslojo iki sprogdinimo ir šaudimo. Tai, žodžiu, kai viskas daugiau ir mažiau susitupė ir buvo aišku, kad mes ilgam ar bent jau ketveriems metams, tai matyt, tada jie ir sugalvojo vienokius ar kitokius fokusus daryti. Dar akimirkai grįžkime į 1994 metų Kauną, kuriame susikūrė ir daugiau nei metus veikė tikėtina pro-landsbergiškai nusiteikusių ir jam valdžia gražinti siekusių teroristų grupelę, ant kurios sąžinės mažiausiai viena politinė žmogžudystė ir mažiausiai du sprogimai. 1995-aisiais nugriaudėjo sprogimas Lietuvos ryto laikraščio pastate. Beje, daugiau kaip po 20 metų būtent tie žmonės išlingavo violetinę Garliavos revoliuciją, o Vytautas Landsbergis jau tada veikė visiškai atvirai. Jeigu jums patinka sąmokslo teorijos, galite jas platinti. Aš nesu toje sąmokslo teorijoje subjektas, aš esu objektas. Bet ką jūs galite pasakyti tiem, kurie teigia, kad... Vasuka. Kėdė pati turbūt sukas. Čia jūs. Sugreitinkite tas dvi situacijas tada, 92-3 metus ir dabar. Kiek yra parako, kiek jūs manot atsikartojimo, nes strategija iš vėl to paties žmogaus rankose, kaip labai taip įdomiai pasikartojo. Nu, nemanau, kad kas nors būtų aštriau negu tada. Pirmas dalykas, priejo per daug laiko. Europa yra kitokia, nors kai kuriais atvejais jinai yra pavojinga, bet vis dėlto jinai kitokia, aš turiu galvoj, demokratijos laikymosi požiūrį ir vadinasi, reikia žaisti pagal taisyklės. Taip. O pagal taisyklės yra nugalėto, žinoma, vėl ne tas, kuris turėjo būti kaip ir 92 metais, bet ką padarysi, jo vieną kartą pasimokė, tai turėtų ir dabar pasimokyti. Tačiau istorija kartojasi ta prasme, kad būtent iš konservatorių prieš savaitę pasigirdo kalbos apie išankstinius rinkimus ir būtent jų naujas lyderis tą pačią pavardę, bet kitų vardų padarė viską, kad Lietuvoje kiltų politinė krizė ir rinkimus laimėjusi partija negalėtų sudaryti parlamentinės daugumos. Tai, kad išsprūdo prezidentai, kai jinai vertino, kai jie uždavė trečią kartą tą patį klausimą, žurnalistai, tai jinai pasakė dėje ir kol kas. Lingva lepsus. Manot? Manau. Aš visada geriau apie žmonės galvoju, negu kiti. Istorija yra pikta mokytoja tiems, kurie neruošia pamokų.
Ar jūs prisimenate, kaip likus metams iki rinkimų konservatorių bei liberalų vyrai ir moteris būriai stojo į savanoriškąją krašto apsaugos tarnybą? Patriotų duomenų bazėse yra dokumentas, kuriame juodu ant balto prokuratūra rašo, kad pirmąjį Lietuvoje teroro aktą surengė ne kokia nors kopelė religinių fanatikų, bet valstybės apginkluoti savanoriškosios krašto apsaugos tarnybos vyrai. Tie patys, kurie su Landsbergio vardu lūpose 1993 metų žiemą išėjo į mišką ir ketino gražinti valdžią tam, iš kurio rankų jį išsprūdo. Šiems rinkimams scenarijų rašė ta pati ranka. Ar jis strateguos ir revanšą? Geras, ane? Paukščiukai pačiulbėjo. Kembridžo ir Oksfordo mokslininkai, o ne paukščiukai, mano, kad prieš 8000 metų Europa tarė žodžius panašiai, kaip šiandien tarė juos lietuviai. Prarijot jauką? Tai dabar nespurdėkite, nes tik laidos pabaigoje paaiškės, ką aš norėjau to pasakyti.